Labą dieną, aš Martins. Ir šiandien mes važiuosime į kažkokią tai keistąją mamų mugę. Štai mes ir einame. Nu, bet nežinome, kur mums čia eiti. Mama. Ateik. Nu, eina Martina. Taip, eina. Martynas jau bėga iš karto. Taigi šiandien mūsų tikslas eiti į mamų mugę. Kiekvienas gausime po 10 eurų ir turime išsirinkti, kiekvienas atskirai nusipirkti ką nors įdomaus. Įdomu tai, kad kiekvienas filmuosime atskirai. Pažiūrėkime, kaip mums seksis. Martinukai, kylam. Martynė iš jų viršų. Nu, pasiruošęs? Gausi 10 eurų, gerai? Gerai. Taip, pala, čia pinigais atsidalinam. Taip, va, dabar atėjome beveik į mamų mugę. Taisyklės tokios. Martynas gauna 10 eurų ir aš gaunu 10 eurų. Ir žiūrėsim, kas iš to gausis. Martynas pats turės filmuot, kaip renkasi, o aš pati ir mes po to, ką mes čia sujungiame kartu, tą ir pamatysim. Taip, Martynai? Paskutinė diena, tai pažymėtam prekiam bus 70% nuolaidų. Mama, einam. Pasimt, kad turėtum taip ką dėti. Pasimt, pakrepsiu savo taip komentą. Martynai. Gerai. Mama, galima padėti išsiskleisti. Mama, galima tiek. Gerai, ko tu čia dar ir... Kaip į... Matinai, pinigų yra matėjai? Mačiau. Štai mama. Jis visus neįdomios. Tai tu vis, ar visas apžiūrėjai čia ir jis įdomios? Labai tu nori twisterio, kurio? Imki. Twister. O kas čia jam parašyta? Bet ar čia viskas yra? O tai kiek čia kainuoja tas tada twisteris? 22 eurai ir 70% nuolaidų. Nulis. Ir kodėl tu mamą daugini? Nu, tai taip vienas, kas 0,3. 6,60 €. O tai kuo čia skiriasi? O čia kažkas turėjo daug twisterio žaidimą. Nu, gerai, pasimta twisterį savo maišelį. Tai tada tu dar turi savo likusius 3,40 €. Spokiu žaifūdų. Žinu. Va, kokį liūtą radom įdomą. Nu, ir jam turėtų būti 70% nuolaidų, turėtų 60 centų kainuoti, tai išbandysim, paimam liūtą. Kaip mama, visai kietas atrodo, ne? Aha, mama, padėk man kažkos rink, nes aš nerandu nieko, kas man būtų įdomu. Kas jeigu daiktų kainuoja 5 eurus, bet jam 7% nuolaidą? Piešimo lenta, visai kietas daiktas, tik raidos. Raidos nėra tada. Raidų galima nusipirkti. O, ką? Aš dabar matai pažaisiu. Čia kas? Kiek jis kainuoja? Mama, radau jau ko noriu. 8 eurai diskas. Radau kažkokį tas grojantį žaislą. Baigiu apsipirkinėt. Sveikatos enciklopedija, kaina 3,7 € nuolaido, tai klausykitės, gal šitą reikia imti, kad džiojinama vaistį, ne? Mama, einam pirkti! O, knygos. Mama!
einam toliau pirkinėtis. Mama, kas čia per daiktas? Čia iš tokių reikia daryti, va. Paveiksliuką. Radau, kažko tai nėra. Ne, čia filmu. Kokia kaina. Pasiimu su kažkokį tais dar puodelį. Paprasta kaina 2 eurai, bet turėtų kainuoti 60 centų. 70% nuolaida. Pasiimsiu. Na štai grįžus namo, pažiūrėkime, ką mes nusipirkome su Martynu iš viso. Tai pradžiai Martynas nusipirko štai tokį puodelį, kurį įmeti kamaliuką ir sklinda garsas. Ir jisai kainavo iš viso, pasižiūrėkime, sąnaudą gavosi 20 €. Ok, toliau jis nusipirko Batman puodelį, jame nieko nebuvo, tiesiog toksai su dangteliu ir jisai mum kainavo. Pasižiūrim, bendras nugausi 60 centų, ok. Ką dar, tai pasiėmėme, žinoma, Twisterio žaidimas. Pilna kaina buvo 22 eurai, bet dabar jis mum kainavo 6,60 €. Dar pirkome štai tokių pimpačkiukų. Ir jie kainavo viso 90 centų, tada dar aš pirkau šitą žaislą Vytautį. Taip, toks labai įdomus. Ir jisai kainavo liūtas taip pat 60 centų. Tada pirkau knygą Didžioji namų vaistinė, pilna kaina 12 eurų, dabar sumokėjau 3,60 €. Tada nupirkau tam tikrų rūbų, štai Martynui. Liemenė tokia geltona, Vytautį rankinukas, timpos, rūbai, pasižiūrim, tai vaikiškos pėkinės gavosi 50 €. Štai šios. Tada Martynui termo apranga 2,28 €. Šta liemenė, faina Martynui tokia geltona, jinai kainavo 80 €. Rankinukas sesiai kainavo 90 centų.